gimnazija dalyvavo respublikinėme projekte neformaliojo vaikų švietimo paslaugų plėtra. Ir mūsų gimnazija dalyvavo edukacinėse programuose, kurios buvo vykdomas 3 kryptimis. Tai gamtinės ir ekologinės, technologijų ir kūrybinių industrijų, kultūrinės menės. 3-12 klasių mokiniai praeitų metų pavasarį ir rudenį dalyvavo 6 edukacinėse išvykose programuose Vilniuje bei Kaune. Tai šios programos buvo orientavimasis gamtoje, tropiniai ir subtropiniai augalai, pasidaryk pats, lazerių technologijos, meno pažinimas. Taigi mūsų projekto devizas buvo mokykis stebėdamas, pažindamas, kurdamas. Edukacinėse programuose dalyvavo apie 150 mokinių iš 3-12 klasių, bet taip pat prisidėjo ir 11 mokytojų. Tai dabar trumpai jums priminsime edukacinės išvykas. Jūs atidžiai žiūrėkite, nes šios informacijos reikės jums atsakant į protmūšio klausimus. Tai pirmoji edukacinė programa orientavimasis gamtoje, kuri vyko Verkių ir Pavilnių regioniniame parke. Žinojo, kaip orientuotis gamtoje, neturi komposo, kaip tradiciniais, baigiant šiuolaikinių technologijų teikiamomis galimybėmis. Akimirkos iš šios taip pat vyko edukacinė programa tropiniai ir subtropiniai augalai. Ji vyko oranžerijoje Vilniuje. Čia dalyvavo 3-4 klasių mokiniai. Joje auga labai įdomių augalų, kaip fikusai, bananai, palmės, rožės, vaškažolės ir taip toliau. Mokiniai pasirinko po vieną kaktusą ir parsivežė jį namo, kad galėtų jo rūpintis bei stebėti augimo procesą, kurį vyko Kaune. Tai užsiėmimo metu 3-4 klasių mokiniai buvo mokomi tausoti gamtą, visą, kas gyva mūsų planetoje, taip pat taupiai naudoti plastiką ir kitas medžiagas. Edukacinė programa lazerių technologijos Kauno technologijų universiteto matematikos ir gamtos mokslų fakultete Kaune. Ir šio užsiėmimo metu daktaras Tomas Tamulevičius mokinius supažindino su lazerių atsiradimo istorija, jų evoliucija. Taip pat vyko praktinė veikla. Taip pat vyko edukacinė programa Meno pažinimas praktiškai Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejuje Kaune. Gidė supažindino su iškilaus dailininko biografija. Taip pat papasakojo, kaip ruošiami paveikslai kelionėms į kitų šalių muziejus arba dailės galerijas parodoms. Mokiniai turėjo galimybę sudėlioti žinutę artimam žmogui iš sukarpytų lapelių, kuriuose buvo ištraukos iš Čiurlionio laiškų savo didžiai gyvenimo meiliai, žmonai Sofijai Kymantaitei. Vyko dar viena edukacinė programa spektaklio Užkulisiai Nacionalinėme operos ir baleto teatre Vilniuje. Čia dalyvavo 1-4 klasių mokiniai. Ekskursijos metu jie sužinojo, kaip viskas vyksta teatre, turėjo galimybę pasimatuoti drabužius bei nusifotografuoti ir išbandyti valdyti špagą. Taigi, o kaip mes pritaikėme tai, ką sužinojome ir ko išmokome? Kokias veiklas organizavome savo gimnazijoje ir viską galime prisiminti tiesiog. Su gamtoje įgūdžius pritaikėme turistinėje dienoje, dalyvaudami orientacinėse varžybose. Taip pat gimnazijoje vykdėme gamtosauginį projektą, stalo žaidimų kūrimas iš vienkartinių kavos puodelių. Daugelis klasių sukūrė savo žaidimus, juos parodė kitiems mokiniams ir leido pažaisti. Tai kaip ir minėjome, 3-4 parsivežė iš oranžerijos kaktusų ir dabar juos tikrai augina, prižiūri ir stebi jų augimą. 3 kartu su tėveliais pynė kalėdinius vainikus su savo surinktų gamtinių medžiagų ir taip pat juos padovanojo savo šefuojamai močiutei, buvusiems mokytams seniorams ir gimnazijos administracijai. Taip pat savo meninius ir kūrybinius sugebėjimus pritaikėme organizuoti įvairius renginius, vaidinome, šokome, dainavome. Vykdėme projektą Mokyklinė Eurovizija. Taip pat mus nustebino kalėdinis muzikinis ekspresas. O šiandien vyks baigiamasis projekto renginys. Pamačiau, sužinojau, pritaikiau ir padariau. Šypsenų,
geros energijos, nes šiandien yra diena, kai jūs neturit pamokų, tai yra jau vien jau tai yra pliusas ir mes galim išnaudoti tą dieną be galo įdomiai, kūrybiškai, energingai, teatriškai, gamtamoksliškai, nes eisim įvairias laboratorijas ir panašiai. Dabar noriu kviesti čia visas klases, kurios šiandien dirbo intensyviai kūrybinėse dirbtuvėse, laboratorijose, kurie buvo kūrėjai, verslininkai ar ne, kurie jau kažką tais pagamino ir galvoja, o gera mintis, jau į Kaziuko mugę važiuosiu šiais metais. Tai gal pradėkime nuo pačių mažiausių, nuo penktokų, tai mes kviečiam penktokus, kurie ir pristatys savo projektą, ką jie šiandien per dieną padarė. Šiandieną vasario 14 mes penktokai gaminome lesyklėles iš antrinių žaliavų. Mums padėjo technologijų mokytojas ir klasės auklėtoja. Visi atsinešime reikiamų medžiagų ir įrankių lesyklėlėmis gaminti. Kūrybinių idėjų ieškome internete ir savo vaizduotėse. Visi intensyviai įsitraukime į veiklą ir dirbome puikiai nusiteikę. Nepajutumėm, kaip prabėgo kūrybai ir darbui skirtas laikas. Prašome visus pasigrožėti mūsų sukurtomis lesyklėlėmis, kurias pakabinome ant medžio prie savo mokyklos. Legenda. Amerikos indėnams sapnai ypač reikšmingi. Pasakojimuose ir legendose gausu atsitikimų, kai sapnų košmarai išpranašavo nelaimę ar katastrofą. Pagal Amerikos indėnų tikėjimą naktis oras kupinas gerų ir blogų sapnų, kurie bet kada gali pasiekti miegantįjį. Septintokai, scena jūsų, visas dėmesys į jūs. Labai trumpai, tiesiog mes buvome konstravimo laboratorijoje ir mes darėme figūras, tokius bumbulus, tai tiesiog čia keletas nuotraukų. O kokiu tikslu jūs darėte? Kad papuoštume mokyklą. Ir jums puikiai pavyko, nes jūsų rezultatą mes jau matėm ir juo džiaugiamės. Aštuntokai. Mokiniai, šiandien didžiąją dalį dalyvavome baigiamojo projekto renginyje. Pamačiau, sužinojau, pritaikiau ir padariau. Mūsų laboratorija vadinasi konstravimo laboratorija. Mes gaminame iš popieriaus geltonos, raudonos ir žalios spalvos burbulus. Ir jais papuošėme taip pat su septintokais mūsų mokyklos foje. Ir kiekvieną kartą mes praeidami džiaugsimės savo darbais. Šiandien, kaip sakant, bandė senus marškinėlius kelti antram gyvenimui arba iš jų pasigaminti kažkokį tai aksesuarą.
prabėgsim, ką mes padarėm. Aš manau, kad mūsų laboratorija šiandien buvo viena įdomiausių. Aš taip tikrai galiu sakyti, nes ką mes padarėm, tai buvo neįtikėtina, net mes patys nepatikėjom, ką mes padarėm. Iš pradžių mums tikrai labai nesigavo, mes pradėjom jaudintis, kad mums neišeis, ką mes parodysim, bet ką mes vėliau padarėm, tai buvo tikrai neįtikėtina. Tai aš jums dabar parodysiu. Čia buvo pati pradžia ir mes jau šitą vaizdą gavėm, buvom nustebę, wow, kažkas gavosi. Čia jau kažkas irgi daugiau, jau irgi sakom, galim galbūt ir dar kažką geriau padaryti. Ir tuomet dabar tiesiog žiūrėkit ir gražėkitės. Čia bandėm padaryti raidę ir manau, tikrai gavus, ar ne? Čia labai buvo įdomu, nes pasiėmėm šaltas ugnelės ir sakom, gal kažkas išeis. Užsiregėm, pradėjom sukti. Užsakymus atėjo vienas. Gal tai ne kažkamis, atsiprašau. Ir bum tikrai puikiai išėjo, palaukit, aš jums dar parodysiu, jeigu čia greitai bus. Tai vėliau pamatysit tikrai įspūdingą nuotrauką, pačią geriausią, kokią galėjom gauti. Čia irgi pati pradžia. Čia irgi, bet čia jau sakom, va čia jau kažką gavom. Irgi apvalų dalyką kažkokį. Ai, čia su vaiduokliu. Ten vaiduoklis. Tikrai ne. Šaržas čia gavosi. Čia irgi su vaiduokliais. Čia bandėm trispalvę padaryti kaip ir. Šiek tiek. Taip. Šitą labai įdomi. Ten mes manom, kad mūsų klasiokas Nerijus, kuris išėjo. Mes manom, kad jis kažkaip mus aplankė, va taip pat. Jūs galbūt čia nematysit, nes blogai matos, bet kompiuterį tikrai matos, kad ten kažkokia dvaselė, tai mes manom, kad ten tikrai Nerijus. Čia taip pat dar tos šaltos ugnelės. Ir va, pati nuostabiausia nuotrauka, kokią gavom. Bet kiek pati emocija, jau šios dienos išliko rezultatai irgi stebinantis. Aš manau, kad šitą eksperimentą jūs pažadėsite išmokinti visus per naktį mokykloje. Ir kad visi pajustų tą galimybę piešti ne tik su pieštuku, bet ir su šviesa. Bet prisikėlęs kaip elnias ir šiandien noriu jums galbūt parodyti ar atskleisti tikrą meilės istoriją. Ir pradėkime nuo Onos Danutės. Ji tikra naivuolė, tyra, jaunutė mergelė, tačiau stipri asmenybė. Aš nevergė, aš savo likimo valdovė. Šią valdovę norėjo užkariauti ne vienas vaikinas, tačiau labiausiai stengėsi Kelleris. Aš esu Kelleris, bet draugai mane vadina Killeriu. Matot, kokia Danutė graži, prisės gražuolė, dar pavargsi. Tavo akis tokios gražios kaip miško uogos, o jau plaukai, gal tu medus, nes taip saldžiai atrodai. Man atrodo, tu Google, nes tavie randu viską, ko man gaila. Ką čia, veikia? Ji mano meilė. Na jau ne, imų gražuolė. Šitam purvina. Kodėl tu prie jos lindi? Aš ją myliu. Ai, tau tai sakė. Visą laiką tai žinojau. Gal metam paskir. Ne, aš pati pasirinkau. Tave. Duoda nemačiau. Tokią likimą niekada negalvojau.